Poiché Giovanni, con parole sferzanti, Atsivertimas prasideda nuo sąžiningumo ir pagarbos kitiems. Jonas Krikštytojas Dievo vardu nereikalauja ypatingų dalykų, bet visų pirma prašo sąžiningai vykdyti savo pareigas. Priminė Benediktas XVI, sveikindamas maldininkus susirinkusius į Šventojo Petro aikštę sekmadienio vidudienio maldos proga. Komentuodamas pranašo atsakymus, klausiantiesiems, kaip ruoštis Mesijo atėjimui, popiežius pabrėžė, kad pirmasis žingsnis į amžinąjį gyvenimą yra Dievo įsakymų laikymasis. Šitie patarimai galioja visiems, bet ypač tiems, kas užima atsakingesnės pareigas. Pasaulyje viskas geriau sektųsi, jei kiekvienas laikytųsi tokių elgesio normų. Po vidudienio maldos Benediktas XVI paragino Romos šeimas svetingai priimti į namus jaunimą gruodžio 28 dieną atvyksiantį dalyvauti tarptautinėme Tezė susitikime. Dar kartą pareiškė užuojautą dėl nelaimės Newtowno Jungtinėse valstijose mokykloje. Taip pat palaimino Romos vaikų atsineštas figūrėlės, kurios bus paguldytos namuose rengiamuose prakartėlėse.